My dear friends, okay, my dear friends, we are meeting together today under a very tragic umbrella. The reason for this particular workshop, the 2 days workshop, this week and next week, is the war in Ukraine. And I'm sorry to say that in my history, there were too many opportunities of intervention for psychologists and counselors and therapists in war times, in many different places around the globe, and quite a few in our very small country, Israel. So I got a lot of experience, not that I wanted this experience, believe me, but this happened, and this really channeled my work to work with trauma and crisis, not only personal trauma and not only personal crisis, which is normally part of life, but also a community or national or global kind of trauma. Mm-hmm. So, excuse me. We need to time to translate. Yeah, of course. Because we have translator side by side. Yeah, okay. Tai Ofra sako, kad šiandieną mes susirinkome ne šiaip sau tiek šią dieną, tiek ir kitą sekmadienį. Ir šis mūsų susitikimas yra būtent dėl to, kas vyksta Ukrainoje. Ir kaip Ofra pati sako, kad iš tikrųjų Ofra turi labai didelę patirtį. Yra daug kartų susidūrusi su įvairiausiomis krizėmis įvairiose šalyse. If you see this introductory slide, I want to mention specifically, first thank to Moritz Eggetmeyer, with whom I've been working and creating metaphoric cards for many years. Thank you, Moritz. Skaidrėje, kurią dabar matote ekrane, apačioje dešinėje yra nuotrauka, kur Ofra yra kartu su Moritzu Eggetmeyeriu. Moricas yra kortelių leidėjas ir Ofra su Moritzu labai daug metų dirbo ir kaip rezultatas yra štai šie du kortelių rinkiniai, Kaup ir Dandų, ir Ofra labai dėkoja Moricui už tą bendradarbiavimą puikų. But this is not the only reason why I put this picture here. This was taken in Kiev about 7 years ago. Ir tai nėra vienintelė priežastis, kodėl Ofra įdėjo šią nuotrauką į skaidres, o nuotrauką įdėjo būtent todėl, kad ši nuotrauka buvo padaryta Kijeve maždaug prieš 7 metus. And this upper picture was taken in Kishinev, which is also one of the places that is absorbing so many refugees. And I'm going also to repeat this kind of workshop for all these countries that are surrounding Ukraine. O nuotrauka viršutinėme dešiniajame kampe yra padaryta Kišiniove, tai čia yra Moldova, ir Moldova iš tikrųjų dabar taip pat susiduria su labai dideliu, su daug žmonių bėgančių iš Ukrainos, ir Ofra čia taip pat ruošiasi vesti panašų seminarą. Especially for Ukrainian therapists in Ukraine and also in neighboring countries. I will start next week, and in Poland and Romania and Hungary and Estonia I already did, and a few more countries. We are all gathering together and trying our best to ease a little bit the suffering of these people. You mean therapists? Ofra, you mean therapists, that these seminars, they are for therapists? Are you talking to me? Yeah, I am asking you. I didn't understand. What did you say? You mentioned that these seminars, they are for therapists. Therapists. I didn't hear you very clearly.
Okay, so I will translate. Ofra sako, kad artimiausiu metu ruošiasi vesti seminarus terapeutams tiek iš pačios Ukrainos, tiek iš Lenkijos, tiek iš Rumunijos, tiek iš Vengrijos, tiek iš aplinkinių šalių. Ir būtent tie seminarai bus skirti terapeutams. Okay, so now we start our work together. Dabar mes pradedame mūsų darbą kartu. This training, I'll give you the overall look of what to expect in this training. Tai dabar trumpai Ofra apžvelgs, ko mes galim lauktis ir tikėtis šiame seminare. Of course, we are working with metaphoric cards, but not only. Mes dirbame su metaforiniam asociatyviniam kortelėm ir ne tik su jomis. And these are the foci of our training today and next week. Ir metaforinės asociatyvinės kortelės yra mūsų pagrindė dėmesio centre ir šiandien ir kitą seminarą. Today we'll concentrate on children at risk and on the risk and challenges of trauma. This is for today. Ir šiandien mes koncentruosimės ties vaikais, patiriančiais riziką, esančiais rizikos grupėje, ir taip pat šiandien mes kalbėsime apie traumą, kaip apie riziką ir apie iššūkį. And next week we will become much more practical, and we will study different ways of approaching children, and not children only, also different ages. And we will study how to cope with crisis and trauma. O kitas sekmadienį seminaras bus labiau orientuotas į praktiką. Mes labiau gilinsimės į tai, kaip praktiškai galime padėti vaikams ir ne tik vaikams sėkmingai veikti traumas. And we will practice how to use bridges from crisis to healing. Ir praktikuosime, kaip tiesti tiltus nuo krizės link sveikimo, gyjimo. Please notice these symbols. This kind of symbol means that we are going into an activity that involves each of us, everyone who's participating. When you see this, you know, now you're going to be active. Tai šioje skaidrėje matote tam tikrus simbolius, kurie kartosis kartas nuo karto skirtingose skaidrėse, ir tarkime simbolis, kuris yra kairėje, kur yra veikla, tai reiškia, kad Ofra pakvies mus visus aktyviai atlikti, visus, kurie esame šiandieną ar salėje, ar už ekrano, aktyviai dalyvauti ir aktyviai atlikti pratimus. Because this is an interactive kind of workshop, and we all have to put our efforts in it in order to really absorb all these ideas and the practical side of it. So this is so important that all will take part in the activity. Yra labai svarbu, kad mes visi dalyvautume seminare, kadangi tai yra interaktyvus seminaras, į praktiką orientuotas, o praktika tai leidžia geriausia, darant tuos pratimus praktiškai, asmeniškai, galime geriausia pajausti, kaip tai veikia, kaip tai atrodo, kad tai neliktų tik tai sausa teorija. When you see this symbol, it means that you take paper and pencil and you write, and I will really go into very many details of how writing can also become a tool for coping. But first, it is important that everyone writes, because I will explain why. Ir kai pamatysite štai tokį simbolį, kur yra popierius ir rašiklis, tai reiškia, kad Ofra mus pakvies pasiimti popieriaus lapą ir rašyti, atlikti pratimus. Ir rašymas šiaip yra labai svarbus įveikai, ir šiek tiek vėliau Ofra mums dar daugiau papasakos apie tai. Because my idea is that before we start sharing our personal feelings and thoughts with other people, we have to have one preliminary dialogue. What kind of dialogue is this? It's the dialogue between me and myself.
Tai prieš pradėdami dalintis vieni su kitais savo jausmais, savo išgyvenimais, pirmiausia, ką mes turime padaryti, tai pirmiausia turime pasikalbėti patys su savimi, pajausti savo jausmus, užsirašyti savo mintis. Tai reiškia, kad tas pirminis dialogas prieš pradedant kalbėti su kitais žmonėmis yra pačiai su savimi arba pačiam su savimi. In our life, very noisy and busy life, sometimes we lose this capacity or opportunity to listen to ourselves. So today, we will have this very short time just to listen to ourselves and give this kind of expression in writing. Tai vis tiek mūsų gyvenimas dabar yra pakankamai įtemptas, greitas ir aktyvus ir labai dažnai mes netenkame galimybės pasikalbėti patys su savimi. Tai šiandieną būtent tam ir bus skirtas šis pratimas, kad mes turėtume laiko ir dėmesio skirtume būtent patys savo pokalbį su savimi. And then we will go into groups of 5 in the Zoom rooms, breakout rooms to share, and you can decide how much of your personal ideas you want to share. Be responsible for this sharing and also to listen to other people's sharing without any criticism and any interpretation. Ir paskui sekantis simbolis, kurį jūs matote ekrano dešinėje, tai reiškia, kad taip mes tada eisime į Zoom kambarius, dalinti savo mintimis, jausmais ir išgyvenimais. Ir Ofra patarė mums patiems atsakingai pasverti ir įvertinti, kiek galime ir norime mes atvirai pasakoti ir dalintis. Ir labai kviečia mus atvirai ir be jokios kritikos, be jokio vertinimo klausytis tai, ką kalba kitas žmogus ir klausyti ir patiems dalintis. So this is the first chapter, Children at Risk. Tai yra pirmas mūsų žingsnis, tai yra vaikai patiriantys riziką. In order to be able to communicate, real communication with a child, we have to reach inside of us and meet our own inner child, and we will do this in a process. Tai tam, kad mes galėtume pradėti kalbėti su vaiku, galėtume pradėti bendrauti su vaiku, visų pirma, ką mes turime padaryti, tai mes turime pasiekti savo vidinį vaiką. Ir tai mes darysime toliau. The second chapter today will be, as I said, trauma, the risk and challenges of trauma. Sekantis žingsnis, ką mes šiandieną dar darysime, tai bus trauma, kad tai yra ir rizika, ir iššūkis tuo pačiu metu. And for next week, we will really find out this treasure of the 6 keys to successful coping. O čia bus jau kitą sekmadienį, kur mes tikrai ieškosime lobio, o lobis yra tai būtent 6 sėkmingos įveikos būdai. Ieškosime auksinio raktelio. And as I promised, we will find out the bridges from crisis to healing. Ir kaip Ofra pažadėjo, ieškosime tiltų, kurie veda nuo krizės link gijimo. And we meet people, either in a personal situation, but especially in a therapeutic situation. It's very important to make some acquaintance. But what happens usually when a group is sitting down, and I have so much experience with groups. Kai mes susitinkame žmonės, tai ką mes pirmiausia turime padaryti, tai mes turime susipažinti. Ir Ofra iš tikrųjų šitoje vietoje turi labai daug patirties grupėse, kas nutinka, kai žmonės susitinka grupėse. People like us, we use kind of banal way of introducing ourselves. Tai mes kaip žmonės paprastai kažkokiu būdu, įprastu būdu, banaliu būdu prisistatome vieni kitiems. But not today, and not what I suggest. I suggest that we find new and creative ways of presenting ourselves to others.
Bet ne šiandien. Šiandien Ofra kviečia mus prisistatyti, susipažinti vieniems su kitais naujų būdų. And you can please read this introduction here. Tai čia skaidrėje matote yra keletas kortelių ir parašyta, kas aš esu šiandien. Ir kiekvieną dieną mes keičiamės, o kortelės gali padėti atpažinti mūsų dabartinius jausmus ir mintis. So, if you agree that we are really changing from day to day, the following activity, you will see some cards on the screen. Everybody will see this on the screen because it's not part of the COPE deck. It's a new kind of introduction with new kind of cards, which I invented. And what I ask you. Ir sekančioje skaidrėje mes pamatysime korteles, kurias sukūrė Ofra, kurių autorė yra Ofra. Ir dabar Ofra nori mus paprašyti štai ko. I ask you to choose one card. I will show you two screens, and you choose one card that speaks to you for some reason. Intuitive, you don't need to understand why. Ir sekančiose dviejuose ekranuose jūs pamatysite kortelių rinkinius ir Ofra labai kviečia, intuityviai, per daug negalvojant, nesigilinant, pasirinkti vieną kortelę, kuri kažkokiu būdu kalba su jumis. And when you choose a card, you're going to do something that we will repeat doing. You don't just look at the card and tell something about yourself. Try to listen to the card. The card has some secrets to tell you. So be open to listen to the card that presents your identity in the here and now. Ir kai jūs pasirinksite kortelę, pasistengkite išgirsti, ką kortelė jums kalba, kaip jinai atspindi geriausiai, kaip jūs esate šiandien čia ir dabar. And please use your phone camera. I hope everybody has it. It's more important than our brain. I think it's a reflection of our brain. Take a picture of the card that you have chosen to take it with you to the Zoom room. Ir kai išsirinksite kortelę, kuri šiandieną kalba su jumis, nusifotografuokite ją, turėkite savo telefone ir tą nuotrauką pasiimkite kartu su savimi, kai eisite į Zoom kambarį. So when you choose a card, you write your intuitive reflection. What is projected of yourself on the card, and then you will share in the Zoom rooms. Ir kai išsirinksite kortelę, ją nusifotografuosite ir užsirašykite keletą minčių, ką kalba ši kortelė, ką jis sako apie jūs. This is the first screen. I'll show you the second screen, and I'll go back and forth until you say yes, okay. We have already chosen, everybody has chosen the card that is going to be the identity card for today. Take some time. Yeah. Gerai, tai dabar tada šiek tiek laiko. Ofra dabar rodo vieną savo ekraną. Įsižiūrėkite, išsirinkite kortelę, kuri jums kalba, nusifotografuokite ją ir paskui po kiek laiko matysite kitą skaidrę, kur matysite dar kortelę. Do it quickly and intuitively. Take a picture. Greitai, per daug negalvodami, išsirinkite kortelę ir ją fotografuokite. Labai daug galvoti nereikia, tiesiog pasikliaukit savo intuiciją. And now take a picture and write your identity, which is reflected from this card. Ir kai išsirinksite kortelę, pasimkite popieriaus lapą ir rašiklį ir pabandykite aprašyti save, kas jūs esate, kaip jūs jaučiatės ir kaip tai atsispindi toje kortelėje.
Sometimes I use this as a question. What can the card tell me about myself? Ofra? Yes, I say that sometimes I'm asking the question. Please ask the question. What can the card tell me about myself? Ofra? Sorry, I don't know with whom internet is troubles, but you were frozen for some time. The problem? You don't hear me? Just a second. I don't know whose internet. Just a second. I will check mine. Did you hear me? Yes, I can hear it. Okay. Yes. Just a second. You can send the people to the Zoom rooms already. So, Ofra, what is the next step? Sending people to Zoom rooms in groups of 5. How many minutes, Ofra? 20. 20 minutes. Yeah. 10 minutes. 10 minutes each. Kazimierai, 20 minučių po 5 žmonės išeina į kambarius. Po 5 žmonės. And in the room, in the hall, people just separate into small groups. Of 5 people, 5 persons. 5 people, yeah. 5, 6, but approximately this. Tai mes dabar sugrįžtame atgal į tai, ką darėme ir dabar bandysime suprasti, bandysime tyrinėti, ką reiškia vaikai patiriantis riziką. So please read the titles here. Tai paskaitysiu dabar, kas yra parašyta lietuvių kalba raudonom raidėm, kad vaikai augtų fiziškai ir psichologiškai sveiki, jiems reikia saugios, globojančios bei palaikančios šeimos ir bendruomenės. Vaikai patiriantis didelį stresą, karą, smurtą ar nepriežiūrą yra rizikos grupės vaikai ar vaikai patiriantis riziką. Please go on reading here and look at the cards. Tai kol aš perskaitysiu ir kol jūs perskaitysit tai, kas yra parašyta lietuvių kalba raudonom raidėm, taip pat atkreipkite dėmesį į korteles esančias tiek kairėje, tiek dešinėje skaidrių pusėje. Visame pasaulyje vaikai gyvena pavojingomis sąlygomis, patiria stresą ir traumas dėl didelio skurdo, karo, terorizmo, pilietinės nesantaikos, priešpriešos tarp bendruomenės narių, fizinės, seksualinės ir psichologinės prievartos. We are coming now to understand the danger of being at risk. It's not only a traumatic event, but what happens later. Tai koksgi yra pavojus, kai vaikai patiria riziką ir tai yra ne tik taip grėsmė, kai patiria vaikai kažkokį tai pavojų, bet ir tai yra labai svarbu, kas vyksta paskui, kas vyksta po to vėliau. We have to understand that not everyone who goes through a crisis or traumatic event becomes a victim for post-trauma the symptoms.
and disorders. Some people, and especially a lot of children, are resilient. Please read this text. Tai mes turime suprasti, kad ne visi žmonės, tame tarpe ir vaikai, kurie patiria krizes ir traumas, na, jie paskui neatsistato, jiems kažkaip būna dėl to labai sunku, tai dauguma žmonių atsistato, o ypatingai didžioji dalis vaikų patyrusių traumas yra atsparus, atsistato ir atsigauna. But we have to take into account that a great number don't bounce back. And they suffer from so many physical and mental and social imbalance. Tačiau vis tik nemažai vaikų taip lengvai neatsistato ir didžiajai daliai vaikų patirtos traumos atsiliepia jų augimui, psichiniai ir fiziniai sveikatai. Traumos taip pat paliečia vaikų socialinius santykius. Traumos simptomai gali būti matomi iš karto arba jie gali pasirodyti vėliau, bet kuriuo metu ateityje kaip potrauminio streso sutrikimai. Please go on reading the text until the end. Ir kaip psichinės sveikatos profesionalai mes turime būti ypatingai budrus ir laiku pastebėti vaikus, kuriems yra reikalinga pagalba, kuri sumažintų jų patiriamą stresą. And now this is the main idea, that we want to help people, children especially, to move from a victim position, victim mentality, to a victor mentality, and we will learn how to do that. Ir čia yra labai svarbi idėja, labai svarbus momentas, kaip mes galime padėti ir žmonėms ir vaikams judėti nuo aukos link nugalėtojo, kaip pakeisti būsenas, kaip pakeisti pozicijas. So please read all this text. Vaikai patiriantys stiprų stresą, smurtą ar nepriežiūrą yra rizikos grupėje. Kai kurie vaikai gali atlaikyti patiriamą stresą, tapti atspariais ir pasukti nuo aukos link nugalėtojo. How to do this? That's the question. So now let's go step by step to understand what is a victim mentality. And as we look at that, please try and remember and to visualize people whom you, especially your clients whom you treated, or many other people, especially children, who share part of these symptoms. Ir dabar mes sustosime čia, pažiūrėsime ir patyrinėsime. Šioje skaidrėje yra du mąstymo būdai. Vienas yra aukos mąstymo būdas, kitas yra nugalėtojo mąstymo būdas. Ir kai mes kalbėsime apie aukos mąstymo būdą, tai prisiminkite, pagalvokite apie savo klientus ar pažįstamus žmonės, galbūt kažką atpažinsite panašias mintis. Have you read the whole list? Tai kokia yra aukos mąstysena? Tai pasaulis yra blogas ir pavojingas. Niekas manęs nemyli, niekas manimi nesirūpina ir manęs nesaugo. Niekuo negaliu pasitikėti, aš visko netekau. Jaučiuosi kaltas, kalta, man gėda. Gyvenimas niekada nebus geresnis. And maybe there are more. I hope that when you listen to that, you recognize people whom you know from personal acquaintance, and especially in the clinic or in the schools where you are working, who have one or two or a few ways of thinking that we call them all victim mentality. Ir gali būti, kai jūs klausėtės, tai ką Ofra dabar yra parašiusi ir ką aš perskaičiau, gali būti, kad jūs atpažinote kai kurias mintis ar tarp savo pažįstamų, ar tarp savo klientų, ar tarp tų žmonių, su kuriais kartu dirbote. But of course there are others who have victim mentality, or those who we want to help move from the victim mentality towards the victor mentality. Please read the list. Tačiau
yra ir nugalėtojo mąstysena, mąstymo būdas, ir yra žmonės, kurie nori ir gali padėti pereiti nuo aukos mąstysenos iki nugalėtojo mąstysenos. Ir kaip mąsto nugalėtojas, kokios yra mintis. Blogi dalykai nutinka kartais. Aš išgyvenau. Dabar aš esu saugus. Aš galiu padėti kitam, mažai sesei ir broliui, draugui ar savo gyvūnai. Geri laikai ateis. I found something which is very beautiful in English, and I'm sure that all the English speakers in our workshop will enjoy that. It's very difficult to translate, so I will just read that. Ir Ofra čia su mumis dalinasi viena labai nuostabia citata, kurią, kas kalbate, skaitote ir suprantate angliškai, tai suprasite, apie ką tai yra. O aš pabandžiau išversti ir lietuviškai tai skambėtų taip, kad kiekvienas gyvenimiškas išbandymas, kiekviena problema mūsų silpnina arba sustiprina. Ir pasirinkimas yra, kuo mes tapsime, auka ar nugalėtojų mūsų. Mes renkamės kuo tapti. So you can see that every test in our life, as is written here in Lithuanian, makes us bitter or better. Every problem comes to break us or make us. The choices is ours. It's our choice, whether we become victim or victor. And you can see the very small change makes the whole difference. Ir jeigu versti pažodžiui tą citatą, kurią Ofra yra įdėjusi kairėje, tai būtų taip, kad kiekvienas gyvenimiškas išbandymas mūsų gyvenimą arba apkartina, arba mes tampame geresni. Kad kiekviena problema arba sulaužo mus, arba mes tampame geresni. Ir pasirinkimas yra mūsų, ar mes tampame auka ar nugalėtoju. Ir viršuje dešinėje pusėje yra parašyta juodom raidėm auka ir nubrauktos 2 raidės. Ir kaip Ofra sako, yra labai mažas pokytis, viso labo 2 raidės anglų kalboje, o įtaka yra labai didelė, labai didelė. I'm sure that you want to know how. It's very nice to say victim, victor, but how are we going to do that? It's our main task. Ir Ofra sako, teigia, kad mes greičiausiai esame, mums labai yra įdomu, tai kaip vis dėlto pereiti nuo aukos pozicijos iki nugalėtojo, kaip pakeisti mąstyseną, ir tas didysis klausimas ir yra būtent kaip. As you see here, there are 2 ways which converge, in which we have to do our therapeutic work in order to transform people from victim to victor. Ir čia matome 2 būdus, kurie yra tarpusavy susiję ir kuriuos mes galime terapiškai naudoti. Ir tie 2 būdai, vienas iš jų yra atsparumo stiprinimas, o kitas būdas yra įveikos ugdymas. One is to encourage resilience. Ir vienas yra atsparumo stiprinimas arba padrąsinimas būti atsparesniais. And the parallel one is to develop coping. O kitas lygiagretus būdas tai yra įveikos ugdymas. Now, what is resilience? Tai kas yra atsparumas? Please read what my definition to resilience. Tai kaip Ofra apibrėžia atsparumą ir kaip aš jį išverčiau lietuvių kalbą, kad atsparumas yra gebėjimas atsilaikyti, atsistatyti, palaikyti ar atgauti psichinę pusiausvyrą, nepaisant neigiamos patirties. And if you forget the definition, you will not forget the visual depiction of resilience. Ir jeigu mes galime pamiršti tai, kas yra parašyta, koks yra apibrėžimas, tai mums daug lengviau yra prisiminti paveiksliuką dešinėje, kuris labai gerai atspindi, kas yra atsparumas. And what is coping? Ir kas yra įveika. As I say here, coping is a formula of survival.
survival. Įveika yra išgyvenimo formulė. Coping is what we do. It's activity. What we do to try and minimize stress and also reduce the threats and losses of trauma. Here you have the translation. Ir įveika būtent yra veikla, yra tai, ką mes darome tam, kad sumažintume stresą ir tuo pačiu sumažintume traumos grėsmės ir nuostolius. And you can read this next item. Įveika iššaukia, suaktyvina psichologinius, įveika iššaukia psichologinius ir fizinius resursus bei suaktyvina socialinę paramą. Ir įveika yra aktyvus į sprendimus ir emocijas nukreipti veiksmai, mažinantis neigiamas emocinės pasekmes. You see that I emphasize the word solution focused. Solution focused is very different from problem focused. The old psychology was very much, maybe still is very much focused on problems. The new psychology, the one that I want to introduce in our workshop, is focused on solutions. Ir būtent šioje vietoje Ofra labai akcentuoja tą momentą, kad tai yra į sprendimus nukreipta, į veiką, į sprendimus orientuota ir nukreipta, nes, kaip sakoma, dažnai ta psichologija, kurią mes žinome, jinai labai dažnai yra nukreipta į problemų sprendimą, o Ofra šiandien nori mus supažindinti ir nori mums pristatyti būtent į sprendimus orientuotus veiksmus. Have you read that? Yes. Okay. So, the first step in order to be active in solution focused is to create a safe place, because we cannot touch our trauma or another person's trauma without making sure that there is some security to go back to. Tai pirmas žingsnis, ką mes turėtume daryti, orientuodamėsi į sprendimus nukreiptus veiksmus, tai pirmiausia, mes turime susirasti, susikurti saugią vietą, į kurią, jeigu prireiktų, mes galėtume mintimis grįžti. In a situation like now in Ukraine, as we all know, it's very important for people, and they flee from the dangers and they become refugees in order to find a physical safe place. Tai dabartinė situacija, kuri yra susijusi su karu Ukrainoje, tai dauguma žmonių, kurie bėga iš Ukrainos, kurie yra pabėgėliai, tai pirmiausia, ko jiem reikia, tai jiem reikia saugios fizinės vietos. But even in a dangerous situation where we cannot go away, and in a situation where we found a physical safe place, we still need to create an internal safe place within ourselves. And this is going to be our next activity. Ir netgi tada, kai mes susirandame fiziškai saugią vietą, netgi tada, kai jau esame saugus fiziškai, mes vis tiek savo viduje turime susikurti savo vidinę saugią vietą ir tai bus mūsų sekanti veikla, ką mes toliau darysime. So please, Claire, read my text here in Lithuanian, this text and the next text. Okay. Prieš prisiliesdami prie trauminių patirčių mes turime sukurti saugią vietą. Ir naudokite vaizduotės pratimus, galinčius padėti sukurti jūsų saugią vietą, tikrą ar įsivaizduojamą vietą. Ši veikla apima atsipalaidavimo technikas, koncentruojančias dėmesį į jaučiamus pojūčius, žadinančias iš naujo visus kūno pojūčius, aktyvinančius vaizduotę, perkeliančius dėmesį ir įtvirtinančias kūne norimą jausmą. Smegenų veikla, kurianti saugios vietos vaizdinį, sukuria atsipalaidavimą kūne ir padidina saugumo pojūčius. Finished? That? Yes. Okay.
So here is another screen with cards. Please, again, now we know the procedure. Choose a card that symbolizes for you or feels right for you to become the projection of a safe place, an inside safe place for you. Take a minute, look at the cards, and then take a picture of the card before we start writing our impressions of ourselves of the safe place, and then we will share it again in the Zoom rooms. Dabar savo ekrane matote keletą kortelių ir dabar patyrinėkite šiek tiek laiko korteles ir išsirinkite kortelę, kuri geriausiai atspindi jūsų saugios vietos vidinį vaizdinį. Ir tada sekantis žingsnis bus pasėdėti, pabūti, pareflektuoti, užsirašyti ir toliau mes vėl keliausime į Zoom kambarius dalintis savo saugios vietos vaizdiniais. Now we have the instructions, and please read the instructions, the red instructions here. Prieš paliekant mūsų komforto zoną ir neriant į trauminės patirtis yra svarbu susikurti saugios vietos vaizdinį, į kurį mes galime mintimis sugrįžti užplūdus sunkioms emocijoms ar mintims. Taigi, išsirinkite kortelę atspindinčią jūsų saugią vietą. Tai gali būti vieta esanti atmintyje, tikra ir įsivaizduojama. Naudokite kaup, dantų ar bet kurias kitas turimas korteles. Ir jeigu renkatės iš ekrano, tai nusifotografuokite kortelę ir turėkite savo telefone. Ir dar užsirašykite keletą žodžių perteikiančių jūsų jausmus, kai jūs patirite buvimą saugioje vietoje. Čia ir dabar, panaudodami visus savo pojūčius, vaizdą, garsą, kvapą. Ir, kaip minėjau, tada viskuo galėsite pasidalinti Zoom kambariuose. I want to emphasize that our imagination has so much power to create a different reality for us. So allow your imagination to be free and to really experience sight, sound, smell, any physical body sensation that comes to you with the memory or with the imagination of the safe place, and write them down just for yourself before you go and share it in the Zoom room. Tai Ofra nori ypatingai pabrėžti, kad mūsų vaizduotė yra labai galingas įrankis, labai galintis mums padėti. Ir kai kursime saugios vietos vaizdinį savo viduje, tai taip pat ypatingai yra labai svarbu pajausti visais pojūčiais, kaip tai atrodo ta saugi vieta, tai ir pabandyti vaizdą įsivaizduoti, išgirsti garsus, užuosti kvapą. Ir visą tai užfiksuokite ir pasidalinkite Zoom kambariuose. I'm going back to the picture for you to have a last chance to choose, and in a moment I will ask Agle to send you all to the breakout rooms in groups of 5. And those in the room, those who are in the room there, you choose from your cards, whatever cards that you have, this one card that symbolizes for you the safe place, and write and share it in your groups. So first of all, to choose one card, then to reflect on paper, and then to Zoom rooms. Yes, and those who sit in the hall can choose from they can choose from the screen or also from the real cards that they have at hand. Tai dar šiek tiek laiko, kas renkatės iš ekrano korteles, išsirinkite savo saugios vietos vaizdinį. Užsirašykite, pasižymėkite, kaip tai atrodo, ką jaučiate, ką užuodžiate, visais įmanomais savo pojūčiais. Tai užfiksuokite popieriuje ir tada keliausime į
Zoomo kambarius, o kas turite korteles, ypatingai kas dirbate gyvai salėje, tai galite naudoti kaupo korteles, dantų korteles. Write for 2-3 minutes and then please go to the Zoom rooms or to your groups in the hall. Tai 2-3 minutės refleksijai ant popieriuje ir tada keliaujam į Zoomo kambarius arba jei dirbate gyvai salėje, tai tada pasidalinimai grupėse. How many time in Zooms, Ofra? For how many time? 20 minutes. 20 minutes. Okay.
Okay. Tai dabar mes turėsime laiką klausimams, atsakymams. Ir Ofra, as we agreed, then we are waiting questions on Zoom chat. Or you would like to... I see that there is only one thing on the room chat. But maybe people in the institute want to ask questions. It's okay. Everybody can ask. Or comment. Doesn't have to be question. Can be just sharing the experience. You would like to do that on Zoom chat? Yeah. I like to hear your interpretation of what the people say, so I can also answer. Okay, so we have already one question. What is that? Okay, Ofra, can you see Zoom chat, or you would like me to read you? I can see room chat, but what language is that? It's English. Is it possible to do this work without, for example, in a museum setting? Just a second, let me translate, okay? Yeah. Tai dabar Karen klausia, ar galime tai padaryti, panaudodami meną, pavyzdžiui, būdami muziejuje. Okay, I will talk about this a little bit later. First, I have a question for my friends here. Who out of this group is already working with refugee children from Ukraine? So you would like to put some notes on Zoom chat, yeah? Those who are working with kids. Yes, please. They so let you know. Is that okay? Plus sign, just plus? Yes. They let you know and you can tell me. And maybe more than plus, maybe they want to say something. Okay. Where and when and how many and anything that they want to share. It's very important that we share with each other. Okay. Tai Ofra atsakys į Karen klausimą, ar tai galima panaudoti kitur. Ir dabar prašo pasidalinti, kas jau dabar šiuo metu dirbate su vaikais. Tai tiesiog pažymėkite, galite dar papildyti keliom detalėm, kažkokios aplinkybės, galbūt kažkokie vaikai ar kurioje vietoje. Taip. Tai čia, kur matau, kad rašote vardus, ar aš teisingai suprantu, kad turite omeny, kad jūs ir dirbate, kad Joana dirba, kad Asta dirba jau su vaikais. Jūs dirba su vaikais ar su ukrainiečiais? Su ukrainiečiais. Trūkčioja internetas labai, jūs turite omeny, kad čia mano trūkčioja? So answers are coming from our participants. So some of them are in English. What is Rukia? Rukla, we have a refugee center here in Lithuania. Not only for the Ukrainian refugees. Ar galit patikslinti Rukloje, kokie yra pabėgėliai, ar tai yra iš Ukrainos pabėgėliai, ar tai yra iš kitų šalių pabėgėliai? Tai patikslinkit, prašau, kas rašėt. Yes, Jolanta she's working in crisis intervention chapter. Natalia is working with adult Ukrainian refugees. Yelena is working at kindergarten and school. Sigita is working and the age is from 7 to 14. Olga started to work with kid who is 8 years old. Ugni is working with refugee children from other countries in Rukla Refugee Center. And in our room we have Ruta, who is working with Ukrainian kids.
Yeah, and this is my second question. Yes. My second question is that, as I hear from many countries that are close to Ukraine, that the children of the same country, when they listen and they hear on TV and they understand the threat of war, and some of them become quite frightened and asking, will it happen to us too? Or many other imaginations and fantasies of catastrophe that local children are sharing. So could you please ask if they already have some encounter with the kind of we call it secondary traumatization of local children? Tai dabar Ofros sekantis klausimas yra, ar tarp tų vaikų, su kuriais jūs susidūrėte, galbūt dirbate, galbūt matėte, turiu omenyje tarp Lietuvoje gyvenančių vaikų, ar jūs pastebite, na, tarkime, kad tie vaikai yra patyrę taip vadinamą tą antrinę traumą iš to, tarkime, ką jie girdi iš tėvų, ką jie girdi iš suaugusių, ką jie girdi galbūt per televizorių ir galbūt jie klausia, ar tai irgi su mumis nutiks. Tai Ofra ir klausia, ar jums tenka sutikti tokių vaikų, kurie jau yra kaip ir patiriantis tą antrinę traumą, netiesiogiai kaip iš Ukrainos vaikai bėgantis, bet būtent jau čia Lietuvoje gyvenantis vaikai. Do you get any answers? Yeah, the answers are coming. So Birute is, just a second. I'm not sure if it is secondary trauma or unresolved generational trauma. Yeah, Birute, she is working with children who are suffering like this trauma you mentioned. Asta, yes, she's facing Nomeda, Vilma, Žydrūnė, yes. They already encountered the second trauma. Yolita is working with 2 women from Ukraine and 11-year-old girl. Yolanta is facing secondary trauma. Ernesta is writing us that 7-year girl, she's telling that soldiers, they are killing people and they are bad ones. Olga, yes, she is facing the secondary trauma from the very beginning, and especially sensitive are the kids that has autism spectrum disorder. Yeah. Special education and special needs children. Tai yra, kaip Ofra sako, tai yra specialių poreikių vaikai ir čia reikia atitinkamų žinių. In the hall, the participants who are working today at the hall, there are two participants who are working with secondary trauma. Yeah, I can see some of the English answers. I got it. And I will try to refer to this in our next session after the break. Tai Ofra dabar palies tą klausimą, antrinę traumą mūsų sekančiam susitikime po pertraukos. Shall we go to break right now or shall we continue for some time? We are going to break in a few minutes, but first I'd like people, if they have any question or comment about the safe place experience. It's very important if somebody shares that with us. Tai dabar dar keletas minučių iki pertraukos, tai Ofra labai prašo ir labai kviečia pasidalinti, kaip sekėsi su saugios vietos kūrimu, kokios yra jūsų patirtis, galbūt komentarai, gal pavyko kažkas, gal nepavyko, ko norėtumėt pasidalinti. Because this is a very important kind of work that you can work with any child
in a group or one-to-one, even from kindergarten age to teenagers and to adults, of course, adapting it to the age level. Tai būtent saugios vietos kūrimas yra labai svarbus momentas, labai svarbus etapas ir tą galima daryti su bet kokio amžiaus vaikais, nuo darželinukų iki paauglių. Aišku, priklausomai pritaikant tą techniką pagal amžių. Now, if you are doing a continuous work, continuity, once a week or twice a week, or maybe every day in schools or kindergartens or refugee camps, I suggest that you always start with the fantasy imagination of a safe place. Ir kur jūs bedirbtumėt su vaikais ar mokykloje ar pabėgėlių centre, Ofra siūlo būtent pradėti nuo saugios vietos vizualizacijos. And Ofra, we have one question from Karen. And Karen is asking, can the safe place be an imagined place? I didn't get that. Can the safe place be an imagined place? Of course, I say so. Most of the time it's either remembered place from some very, very comfortable experience, and it can be totally imagined. And also I wanted to add that if you work, and this is an answer to the person who wants to work in a museum with painting, you don't need to have cards for that. You just do need to have a lot of different paints, finger paints or other painting, lots of paper, different kind of paper, different sizes, and also journals. The children can cut from journals pictures that gives them this feeling of security, and it can be totally imagined. Tai saugi vieta, saugios vietos vizualizacija, tai gali būti tiek tikra vieta, kur galbūt esame buvę, esame patyrę saugumo jausmą, ir tai gali būti visiškai įsivaizduojama vieta, gali būti visiškai mūsų vaizduotės vaisius. Ir tai yra iš dalies atsakymas į Karen klausimą, ar tai gali būti atliekama muziejuje, tai taip, tai gali būti atliekama bet kur yra bet koks vaizdas, bet kokia vizualinė medžiaga. Ir Ofra sako, kad vaikai gali netgi iš žurnalų skarpyti paveikslėlius ir klijuoti tuos paveikslėlius, kurie žiūrėdami jaučiasi saugus, jaučia saugumą. And what I suggest you do, you tell your clients, whoever, to close their eyes and then let the body feel the feeling of this safe place. Is it warm? Is it chilly? Is it to feel in their body, in their face, on their skin? Then to smell the smells. In imagination, it works very well. To hear if it's water or birds or mothers, grandmothers singing, whatever makes them feel secure, to try and hear it in the inner ear, so it will become a total experience. Tai Ofra labai siūlo, kai dirbame su klientais, pasiūlyti pirmiausia jiems užsimerkti ir užsimerkus patirti kiek galima daugiau kūno pojūčių. Tai tarkime, kvapas yra labai stiprus dalykas, kuris padeda įsiminti, įsidėmėti saugios vietą. Tai gali būti prisilietimai, tai gali būti garsas, tai gali būti galbūt močiutės daina, kurią mes girdime. Tai kuo tie pojūčiai stipresni ir ką dar turėtume leisti patirti savo klientams, pasiūlyti, kad visą tai patirtų savo kūne per visus pojūčius. Tai kuo tie pojūčiai stipresni, kuo labiau gali žmogus pajausti savo kūne tą patirtį, tai tuo ta saugios vietos vizualizacija yra stipresnė. And if you go on, and of course it doesn't heal all the trauma, but it's a very important step. So if the children, your clients, whoever, becomes agitated because something happened or because they didn't sleep at night,
always send them back, call them back to their own safe place. So it's not just one-time activity, they come back to it again and again. Ir jeigu, tarkime, kažkas nutinka su klientais, su kuriais mes dirbame, tai yra labai, kažkas nutinka, ar susijaudina, ar dar kažkas tokio yra, kur, tarkime, gali juos išmušti iš pusiausvyros, tai yra labai gerai nuolatos, kartas nuo karto pakviesti juos sugrįžti į jų pačių saugią vietą. Ir tas saugios vietos sukūrimas, vizualizacija, tai nėra vienkartinis dalykas, kurį mes padarėm ir viskas. Yra labai svarbu, kad pakviesti žmogų ar vaiką būtent į jo paties saugią vietą. Any more comment, or can we break for a coffee? Okay, then we have a question from Inga. If there is any contraindication when the safe place is not acceptable, or it's not working, or it's not good. I'm not sure that I got, if they imagine, let me see if I understood. So she's asking if in imagination, instead of safe place comes something scary. Is that the question? Okay, let me one more time. Is there any cases, is there any situations, is there any contraindications when this exercise is not proper? Not that I know of, because we all, children and adults and old people, special education children, whoever, everybody needs to have an anchor. This is the anchor. You remember I had this mistake. It's an anchor, something that we can feel anchored in, not in reality, if reality is too bad, at least inside in our imagination. I will talk later about techniques, but this is the first thing. And I don't know about any counterindication. If you do it gently and you adapt your words and your and whatever you give to the child, you adapt it to the client that is in front of you. Tai Ofra sako, kad nežino nei vienos kontraindikacijos, kada būtent šis pratimas, ši technika būtų netinkama ar vaikui suaugusiam. Ir ko reikia, tai reikia, kad mes tiesiog kalbėtume su vaiku ar su suaugusiu žmogumi jo kalba ir prisitaikytume prie jo. Ir ką tai duoda tokį, kaip ir įsižeminimo jausmą, tą tvirtumo tokį jausmą. After the break, we will go more inside, more specific ways of approaching children. Ir po pertraukos, po 20 minučių, kai mes susitiksime, mes tada jau pereisim konkrečiai prie būdų, kaip dirbti su vaikais. Okay, if there is nothing more, let's have a nice here. Look at this picture, very nice picture of a break. You can have healthy food and you can have unhealthy food, whatever, but enjoy the break and come back exactly in 20 minutes. So we are coming back. I can't see the time. So we are coming back 16:21, exact after 20 minutes. In 4:20. Yeah. 4:20, everybody. 4:20. Okay, so we are coming back. 4:20 grįžtam atgal. Tai Ofra mums linki geros pertraukos, galim rinktis tiek iš sveiko maisto, iš vaisių, galim rinktis tiek iš mažiau sveiko maisto, kuris yra kairėje. Tai einame pertraukauti ir susitinkame tada po 4:20. Geros pertraukos. So enjoy your break, because now afterwards we are going to work hard. Taip. Pasimėgaukim pertrauką, nes Ofra sako, kad po pertraukos rimtai kibsime į darbus. Sveiki sugrįžę. We are going now to take a journey. We don't need a plane, we don't need a train, we don't need a car, we don't need a ship.
We are going to take a journey inside to meet our inner child. Dabar mes ruošiamės kelioniai, ruošiamės keliauti ir tam nereikia nei traukinio, nei lėktuvo, nei automobilio. Mes leidžiamės į vidinę kelionę tam, kad susitiktume su savo vidiniu vaiku. I heard so many questions, always, but recently especially, asking how to communicate with children. And the only answer that I know is that first we have to communicate with our inner child, traumatized or suffering or remembering different difficulties from the childhood. And when we connect with this inner child, our inner child will find the way to communicate with the child in front of us. Ir Ofra dažnai sulaukia klausimų ir ypatingai pastaruoju metu labai dažnas klausimas yra, kaip bendrauti su vaikais. Tai Ofra sako, kad pirmiausia reikia susitikti su savo vaiku, ar tai yra traumuotas vaikas, gal tai yra kenčiantis vaikas. Pirmiausia reikia susitikti, susijungti su savo vidiniu vaiku ir tada mes jau galime eiti, megzti ryšį su vaiku. So if you look at this picture, and don't forget this, you can take a picture of it, you can find it somewhere, to see what I mean. We are going now step by step to see how it's been done. Tai šiame paveikslėlyje, kurį dabar matote skaidrėje, galite nusifotografuoti, galite jį įsidėmėti kažkaip, tai čia būtent ir yra, būtent mes tai ir darysime, kaip pasiekti tą santykį tarp vidinių vaikų ir mes tai darysime žingsnis po žingsnio. Could you just read this and we will go on? Tai šioje Ofros skaidrėje apie vidinį vaiką yra tokia mintis, kad esame pasiruošę keliauti atgal į praeitį, į mūsų ankstyvąją vaikystę. Atminkime, jog kiekvieno suaugusio žmogaus viduje gyvena mažas vaikas. Now we are going to listen to the voices. Dabar mes klausysimės balsų vidinio vaiko. Please look at the cards and Egle, please read this text for the people. Jūs pažiūrėkite tuo tarpu į korteles, paveikslėlius, kuriuos matote ekrane, o aš paskaitysiu tai, kas yra parašyta. Suteikime vidiniam vaikui galimybę ir erdvę išreikšti paslėptas nuoskaudas, skausmus, baimės, džiaugsmus, bet kokius jausmus, kurie kyla žiūrint į kortelę. Of course, using the cards, an appropriate card, this is from Morena, and I think this is from Habitat. Doesn't matter from which they are. Using the cards make it much easier. It's like a ticket in the imaginary train to go in what we call in the time journey, back in the time journey. So the cards are very helpful in this respect. Tai šiuo požiūriu kortelės yra labai naudingos ir labai reikalingos. Ir Ofra sako, jos tarsi yra bilietas atgal į praeitį. Ir šių kortelių pagalba dėka mes galime nusikelti atgal į praeitį. Please read that. Vidinio vaiko terapija. Gydydami mūsų sužeistą vidinį vaiką, mes privalome turėti pasitikėjimą ir palaikymą, priimti palikimo, nepriežiūros ir prievartos jausmus. And you know, sometimes when we connect with our inner child, I heard it from some people say, my childhood was so wonderful. I had no trauma. I had a very supportive family. There was no trouble. And of course, I'm very happy for those people. And they really have a way of looking into the world with a lot of trust. But even the safest child had little things, grievances, I call it. Lost something was broken, somebody didn't pay attention, some children in the class laughed at him or her. So these little things also live inside of us, and they will help us get in touch with the pain of the child in front of us.
Ir netgi patys laimingiausi žmonės, kurie sako, kad jie nepatyrė jokių smarkių traumų, jokių smarkių sukrėtimų, netgi ir tokių žmonių gyvenime yra kažkas tokio, galbūt kažką pametė, galbūt kažkas užgavo, kažkas atsitiko. Kiekvienas iš mūsų turim kažkokią tai netgi labai mažą vietą, kurią mums skauda. Ir būtent tas skaudama vieta, ta žaizda, mūsų vidinė skaudama žaizda gali padėti susitikti su kitu vaiku. So now I'm going to give you an example of this kind of dialogue that you may have with your inner child, and the same kind of dialogue. If you succeed to talk to yourself, it will be much easier for you to find the words to talk to the child, traumatized child or suffering child or special need child in front of you. Tai šioje skaidrėje mes matome klausimus ir užduodami šios klausimus mes galime pirmiausia pasikalbėti patys su savo vidiniu vaiku. Ir po to, kai mes jau pasikalbėsime su savo vidiniu vaiku, lygiai tuos pačius klausimus mes galime užduoti vaikui esančiam priešais mūsų, kuriuo mes dirbame. This is, as you see this is an activity, but we're not going to share it. I'd like you to start this activity and then to develop it according to your own experience, either now or in the future. You mean to do this exercise? Yes, you write it down now, but we're not sharing this. It's just, I want to give you the practice of how to approach your inner child and also the child in front of you. Tai nors dabar mes šio pratimo ir nedarysime, tačiau Ofra skatina ir kviečia pasižiūrėti šios klausimus ir paskui savo užduoti savo vidiniam vaikui, su juo pasikalbėti ir šie klausimai padės užmegzti tiek dialogą tiek su savo vidiniu vaiku, tiek su vaiku, kuris yra priešais mus. So we approach, how I'm saying, my inner child, my external child, with very neutral questions, very, very neutral. Children always, we're always interested in their age. Where are they on the scale? So just asking, how old are you? Is a very nice and unthreatening way of approaching a child, both your inner child. Am I talking about myself in 2 years old when I got lost in the middle of the city? Or am I talking about my adolescence that had different troubles fitting herself into society? So depending, when you ask yourself, how old is my inner child who arises right now, it's also the same way to approach another child. Tai pokalbį tiek su savo vidiniu vaiku, tiek su vaiku, su kuriuo mes dirbame, kuris yra prieš mus, galime pradėti nuo labai paprastų, nuo labai elementarių klausimų. Paprastai sako Ofra, vaikai mėgsta šį klausimą, kiek tau yra metų. Ir šį klausimą galime užduoti tiek savo vidiniam vaikui, tiek ir vaikui, su kuriuo mes dirbame. So another very important question is to ask about first memories. Doesn't have to be the very first, but it's a good and important, also diagnostic question to ask, what is your first memory? What comes up to you as your first memory? Sekantis labai svarbus klausimas, kurį galim užduoti tiek savo vidiniam vaikui, tiek vaikui, su kuriuo dirbame, tai kokie yra tavo pirmieji prisiminimai, ką tu prisimeni. Ir šis klausimas yra labai svarbus taip pat ir diagnostinė prasme. Another group of questions is, what color do you like? And we can also ask, what food do you like? What game do you like? Something about liking something brings up the positive, trustful feeling. Kitas klausimas gali būti apie tai, ką mėgsta vaikas, kokia spalva tau patinka,
kokį maistą tu mėgsti. Tai yra klausimai apie tai, kas patinka, kas yra malonu. And the most important thing in this group is what makes you happy. And we can ask the child who is in the refugee center right now and crying and feeling so bad, what makes you happy? Even this little suggestion, it's kind of hypnotic suggestion to find the kind of happiness which is inside. Ir čia yra pats svarbiausias klausimas, kurį galime užduoti netgi verkiančiam vaikui pabėgėlių centre. Kada tu jautiesi laiminga? Kas tave daro laiminga ar laiminga? And then after we establish this positive relationship with ourselves and with the other, we can go on and ask what makes you sad and what are you afraid of? Ir po to, kai užmezgiam tą tokį teigiamą, pozityvų ryšį tiek su savo vidiniu vaiku, tiek su vaiku, su kuriuo dirbame, mes galime paklausti, o kas tave liūdina, ko tu bijai? And then comes the question of trusted person. What or who can comfort you? O sekantis klausimas yra tai apie žmogų, kuriuo gali vaikas pasitikėti. Ir tas klausimas skamba taip, kad kas tau gali suteikti malonumą. And I'm sure that you, with your experience and knowledge of child therapy, you can come up with more questions on the same kind of line that you ask your inner child. You listen to the inner answers, and then you have much more confidence to approach another child. So go on and write now the answers to these questions, and later on you can add more questions for yourself. Ir Ofra sako, kad yra tikra, kad yra ir daugiau klausimų, kuriuos mes galime užduoti savo vidiniam vaikui ir ieškoti atsakymų. Lygiai taip pat mes galime tęsti užduodami klausimus tiek vidiniam vaikui, tiek vaikui, su kuriuo mes dirbame. 1 second, please. 1 second, please. So now take a few minutes and write down. Take a few minutes. Nagla, where are you? We need to do exercise now, yes? Yes, please write down just a few minutes. Okay, thank you. Dabar prašom mūsų užrašyti, atsakyti į tuos klausimus. Eglė, kaip suprantu, kažkur išbėgo. You're writing to yourself. You're not going to share it right now with anybody. Okay, thank you. Čia tik tai mums, ne kažkam, tiesiog pasibandyti ir užsirašyti. Ačiū už pagalbą.
This is a very, are you with me? Yeah, I am here. I don't see you. This is a very moving activity, and it may be moving a lot of people here. We are not going to continue, but stay with it and take it home with you, and don't leave it. This is an important, I call it not exercise, but activity, which will really touch a lot of things inside of you, but also enable you to touch things in your clientele. Ir Ofra labai skatina mus, dabar mes to praeitimo netęsim, bet Ofra labai skatina mus nepamesti šitų klausimų, nepamesti šitos veiklos ir toliau tiek užduoti klausimus ir ieškoti atsakymų, megzti dialogą, ryšį tiek su savo vidiniu vaiku, tiek su vaiku, su kuriuo mes dirbame. As a matter of fact, in real time, I conduct quite long workshops just on the inner child, with lots of movements and lots of interaction between people. Of course, that's not the time for it now, just want to mention. Tai Ofra sako, kad jos praktikoje yra tiesiog daug tokių atskirų seminarų, kurie yra būtent skirti dialogui su vidiniu vaiku. Now we are approaching the hot fire, putting our hands in the fire. What is trauma? Dabar mes kalbėsime apie tai, kas yra trauma ir, kaip sako Ofra, kad prisiliesime savo rankomis prie karštos ugnies. Please read what is written here. Trauminis stresas. Tai trauma gali sukelti viena stresą kelianti patirtis ar pasikartojantis intensyvūs įvykiai trunkantis ilgesnį laiką, savaitės, metus. Go ahead. Trauma labai dažnai yra didelio streso viršijančio žmogaus įveikos galimybės pasekmė. Here I want us to take a breath and think, what does these words mean? Ir Ofra šioje vietoje kviečia mus įkvėpti orą ir pagalvoti, ką šie žodžiai mums reiškia. Is every catastrophe or a conflict in the external world or in the inner world, in the family, in our workplace, anywhere, is every things like difficult occasion like this, we will call them trauma? As you see, I'm referring to something very specific here. Ir Ofra klausia, ar kiekvienas įvykis tiek vidinėme gyvenime, ar išorinėme gyvenime, ar kiekviena katastrofa veda mus į traumą. So we, as human beings, as we will see later also in the PowerPoint, we are able to handle a lot of difficult situations. They may be very difficult, but we handle them this way or another way. When does it become traumatic? Tai mes kaip žmonės, ką mes iš tikrųjų pamatysime kitoje skaidrėje, tai daug ką mes galime įveikti patys ir ne viskas mums tampa trauma. According to my understanding, is when the stress is beyond our capacity to cope. Tai pagal Ofros supratimą, tai yra labai didelis stresas, kuris viršija mūsų įveikos galimybės. There are a lot of different kinds of losses in our life, in different people's life, in different periods in our life. Each of them has a potential to become traumatic. Ir šioje skaidrėje matote pačias įvairiausias netektis, skirtingas netektis, kurias mes galime patirti savo gyvenime ir kurios gali mus traumuoti. As a matter of fact, this is how I created COPE,
when I researched and also my clinical experience brought these pictures into my mind, the different kind of losses that people suffer during their lifetime. Ir būtent šiuo būdu, kaip sako Ofra, dirbdama ir tyrinėdama būtent šių vaizdinių pagalba ir gimė įveikos kortelės. You look at the picture, maybe you will have other associations. These were mine. So please read the titles. Tai čia, kaip sako Ofra, yra jos asociacijos ir gali būti, kad jums kiltų visai kitokios asociacijos. Tai ką Ofra įvardina, kas yra netektis, tai gali būti namų netektis, tai gali būti finansinė netektis, tai gali būti artimo žmogaus mirtis, taip pat laisvės praradimas, kaip ir tapatybės praradimas. And there are more, of course. Ir dar daugiau, žinoma, gali. Now I want to talk to you about two things. One, the origin of the word trauma. Trauma is a Latin word, which means, do you know what it means? It means something broken. If you go to hospital and you want to go to trauma department, you will find the orthopedic department where they mend broken bones. Tai Ofra sako ir klausia mūsų, ar nežinome, iš kur yra kilęs žodis trauma. Tai žodis trauma yra kilęs iš lotynų kalbos, kad tai yra sužeidimas. So now just let's think about life. Life has ups and downs, but it has kind of continuity. What do I mean by continuity? Tai galime įsivaizduoti kaip gyvenimą, kaip kalnelius, kur yra įkalnės ir nuokalnės ir visas tas kelias, jisai turi tęstinumą. Ir Ofra klausia, ką jinai turi galvoje, sakydama tęstinumas. I mean that we have and we need to have a sense of predictability, certainty. Taip, mes ir turime ir mums yra reikalingas tęstinumo, nuspėjamumo jausmas, prognozuojamumo jausmas. Which means that yesterday predicts today and today predicts tomorrow. This we call continuity, certainty. Ir tai, kad vakar diena leidžia nuspėti, kokia yra ši diena, o ši diena leidžia nuspėti ir prognozuoti, kokia bus rytdiena, tai visą tai mes vadiname tęstinumu, užtikrintumu. And then comes this event that breaks the continuity. And yesterday cannot predict tomorrow. So there is no certainty any longer in our lifelong, in our life, in the continuity of our life. Ir kai įvyksta kažkoks dalykas, kažkoks tai įvykis, kuris sugriauna mūsų tą tęstinumo jausmą ir nebelieka tos tęstinumo ir vakar diena nebeapibrėžia, kokia bus ši diena. I'm using here the images of bridges, broken bridges that belong to the bridges deck that we will study next week. And we see that the broken bridges don't allow us to continue on the same path. Ir šioje skaidrėje matome paveikslėlių su tiltais ir mes apie tuos tiltus vėliau kalbėsime ir būtent sugriuvę tiltai mums jie neleidžia keliauti toliau, jie mums užkerta kelią. And just notice this symbol, which are called boom symbol, which symbolizes in this kind of PowerPoint, it symbolizes the trauma. Ir būtent tas simbolis viršutinėje kairėje skaidrės pusėje, tas toks kaip ir sprogimo simbolis, jisai ir simbolizuoja traumą. Now we come to the most difficult thing for us as therapists, that traumatic experience is often beyond words. Words cannot express the enormity of
the experience. Ir šioje vietoje mes priartėjome prie to momento, kurį yra labai sudėtinga terapeutams, tai kad trauma labai dažnai neturi žodžių, yra labai ją sunku išreikšti žodžiais. So it makes it very, very difficult to find the right words to tell our story. Ir tada pasidaro labai sudėtinga rasti teisingus žodžius, kurie padėtų papasakoti istoriją. And here comes the role of metaphoric cards, that even when we cannot talk about what happened to us, we can identify some traumatic experience and describe it in the language of the card. Ir kortelės šioje vietoje gali būti labai naudingos. Ir jeigu, pavyzdžiui, mes neprisimename kažkokio tai trauminio įvykio, tai kortelės gali padėti atpažinti kažkokius tai momentus, trauminius kažkokius momentus ir paskui juos papasakoti. And as we all know, cards are projective tools. So, for example, if I decide to tell the story of this child who lost his pet, whatever story I tell, I'm projecting my own feelings onto it. Ir mes kaip žinome, kad kortelės yra projekciniai įrankiai ir pavyzdžiui, pasakodami apie tai, kaip mes netekome gyvūno, mes į kortelę projektuojame šiek tiek išreiškime savo jausmus. Now, we are going to visit four different categories of responses to trauma. And you may find, while you are listening, you may find something familiar, either in yourself, in people you know, or in your clients. Ir dabar mes susipažinsime su 4 galimais atsakais į traumą ir galbūt tos atsakus mes galime pažinti savyje ar savo klientuose. First group is the physical reactions. Pirmoji grupė yra fizinės reakcijos. So please read the list, not the finished list, but just a beginning of a list of all the different physical responses to traumatic experience. So just different features of physical reactions. Yeah? Please read that. Tai fizinės reakcijos gali būti staigus išgąstis, fiziniai skausmai, apetito praradimas, nemiga, košmarai. Yeah. And there is another group, the group of emotional reactions. Ir yra kita grupė, tai yra emocinės reakcijos, ir tai gali būti tikro ir įsivaizduojama pavojaus baimė, bejėgiškumas, kaltė, gėda, pyktis ir zlumas. Ir taip pat nenoras kalbėti apie traumą ar pasikartojantį žaidimą su trauminiais elementais. Of course, there is more. Ir žinoma, yra daugiau. And there are cognitive responses. Ir taip pat yra kognityvinės reakcijos. Atminties sutrikimai, koncentracijos sutrikimai, dėmesio praradimas ar neramumas, įkyrios mintis ar prisiminimai apie trauminį įvykį, vengimas prisiminti patirtą traumą. And there are social reactions. Ir taip pat yra socialinės reakcijos, tai yra vienatvė, įtarumas, pykčio protrūkiai, agresyvus elgesys, maištavimas prieš autoritetus ar padidėję palaikymo ir priklausomybės nuo reikšmingų turinčių autoritetą žmonių poreikiai. Now we want to know, so, okay, we found out that the person who comes to us, who needs our help, is suffering from this, that, or the other. What are we going to do? Ir tarkime, mes atpažinome, klientas atėjo pas mus, žmogus atėjo ir mes atpažinome, nuo ko jis kenčia, kokios yra jo reakcijos ir kokios jam reikia pagalbos. Now we come to the second practical phase of our workshop. Ir štai mes priartėjome prie antrosios praktinės mūsų seminaro dalies. We already know how important it is to have a safe place. Mes jau žinome, kaip yra svarbu turėti saugią vietą.
We already know how important it is to have a trusted helper, especially a helper who can connect with his or her inner child. Mes taip pat žinome, kaip yra svarbu turėti patikimą padėjėją, patikimą žmogų, kuris gali mums padėti susijungti ir su vidiniu vaiku. We are learning now how important it is to have some kind of metaphoric communication about things that cannot be expressed directly. Dabar mes mokomės, kaip yra svarbu turėti metaforų kalbą, kuri gali mums padėti susijungti su vidinė patirtimi. Everything that we are doing now, and you are doing all your professional life, is to develop awareness. Ir tai, ką dabar mes darome būtent šiuo metu, ar ką jūs darote savo darbe, dirbdami su klientais, tai būtent yra sąmoningumo ugdymas. And today we are emphasizing the importance of imagination and play. Ir taip pat šiandien labai yra svarbu apie tai, ką mes kalbame, tai yra vaizduotė ir žaidimai. Now, we are going to study, to learn a lot about resources, especially next week we're going to concentrate on coping resources. Ir taip pat yra labai svarbu turėti, žinoti, pažinti savo resursus ir ypatingai daug dėmesio mes tam skirsime kitą savaitę. And now we are going to practice the telling of the trauma. Ir sekantis mūsų užsiėmimas tai bus traumos istorijos pasakojimas. If you wish, you can take out your camera and just make a photo of this diagram so it will bring to your mind whatever we are talking about. Ir jeigu reikia, dabar šiuo metu galit nusifotografuoti skaidrį ir tiesiog turėti tokį kaip paveikslėlį informaciją. Okay. We're talking now about the healing process of the need to tell the trauma story. Tai dabar Ofra kalba apie gydantį procesą, apie poreikį papasakoti trauminį istoriją, tai kas įvyko, kas traumavo. You see, there are 3 elements here, and please read the elements here. Ir tai dabar yra 3 elementai, kuriuos aš perskaitysiu lietuvių kalba. Tai pirmas elementas - trauminė istorija privalo būti papasakota. Antras elementas yra trauminė istorija privalo būti išgirsta. Na ir trečias elementas yra trauminė istorija privalo būti pripažinta. How to narrate the trauma story? If I say that it is so difficult, how can narration help us to change from victim to victor? Kaip papasakoti trauminę istoriją, kaip pereiti nuo aukos link nugalėtojo. So let us look at what is the help. Why is it so important to tell the trauma story? Ir kodėlgi yra taip labai svarbu papasakoti trauminę istoriją? First, it helps us to make some sense in the chaotic experience. If we don't tell it, the pictures, the feelings, the sensations, they flood us. By telling, we put some order and try to and start to understand what really happened. Tai pasakodami mes visą tai, kas įvykome, iš chaoso paverčiame tam tikrą tvarką ir tai mums padeda geriau suvokti tai, kas įvyko. And then talking about broken continuities, the telling, the mere structure of the story helps us to mend the continuities of time, place, actions, feelings. Ir čia dar kartą mes grįžtame prie tęstinumo pojūčio ir būtent tai, kad mes pasakojame trauminį istoriją, traumą sukeliančią istoriją, the slides, mums leidžia atgauti
Ofra, could you please back one slide? Aha. Tai mums leidžia statyti nutrūkusius laiko, vietos, veiksmų ir jausmų tęstinumo pojūčius. Leidžia statyti tęstinumo pojūtį. And you can go on reading. Ir tai padeda išgyvenusiems gauti atjautą ir paramą. Tai padeda perkelti šoką, baimę, netektį, kaltę į išlikimo galią ir atgauti kontrolės jausmą, būnant istorijos šeimininkė ir šeimininko. If I'm trying to think what's most dangerous in being a post-traumatic, having a post-traumatic experience, I think that it is the loss of feeling of control. And by telling the story, we re-own this kind of control. Ir baisiausia, kas gali nutikti po traumos, tai yra prarasti kontrolės jausmą ir būtent trauminės istorijos pasakojimas, jisai padeda atstatyti kontrolės jausmą. Now the sharing, what is the recommendation to share with other people? It is based on the fact that people find it easier to talk with other people who have similar experiences. We call it shared fate. Ir būtent kodėl yra svarbu pasidalinti trauminė istorija, tai faktai rodo, kad kai žmonės yra grupėje, jiems yra lengviau dalinti savo skaudžiom istorijom ir tai vadina kaip tokie susitikimai, tokie pasidalinimai, jie yra vadinami kaip pasidalinto likimo grupės. Suddenly, you know, as I'm talking to you now, comes to my mind the old song of Paul Robeson, a song of slavery. And this is how he sings. Could you please repeat, Ofra? You remember the song? Yeah, I'm going to sing it to you. You're okay. Tai dabar bekalbėdama Ofra prisiminė vieną dainą ir Ofra mums dabar ją padainuos. And the song goes like that. Nobody knows the trouble I've seen. Nobody knows my sorrow. This is the trauma. More than the trouble and more than the sorrow is nobody knows. Nobody can understand unless the people went through the same or similar experiences. Ir dabar Ofra padainavo kelias eilutes iš dainos ir kuri daina sako, kad niekas nežino mano bėdos, mano nelaimės, niekas nežino mano liūdesio ir būtent trauma yra apie tai, kad apie tai, tai yra taip sunku, kad apie tai niekas nežino ir yra sunku papasakoti. Ir būtent dalymasis grupėje jisai ir suteikia galimybę papasakoti, pasidalinti. And please read that. Ir grupėje, mes būdami grupėje, dalindamėsi, mes galime bendrauti, suteikti ir gauti priėmimą. Without criticism, without discussing that it wasn't exactly like this, it was different, because in this kind of shared faith groups, we can both give and receive acceptance. Ir būtent šiuose taip vadinamuose pasidalinto likimuose grupėse mes galime ir suteikti ir gauti palaikymą, priėmimą, ir čia nėra jokios kritikos, nėra jokių diskusijų, kad buvo vienaip arba kitaip. Tai yra saugi vieta pasidalinti. And now comes the role of the trauma therapy with metaphoric cards. Ir dabar mes jau priartėjome prie kortelių ir būtent prie traumų terapijos šių kortelių pagalba.
And please read this text. Tai ką gali mums duoti kaup kortelės, tai kai trūksta žodžių, kaup kortelės gali padėti pasiekti trauminės patirties jausmus ir mintis, išreikšti tai, kas yra sunkiai išreiškiama, atgauti kontrolės jausmą, kuriant naują istoriją, plėtoti naujas įžvalgas, rasti mūsų paslėptus įveikos resursus. Now here I'm presenting to you a selection of cards. And my suggestion is that you connect to one card, maybe more, that expresses some feelings of stress. Doesn't have to be horrible trauma, just feeling of stress that you actually experienced in the past or in the present. Choose the card or card, take a picture, and then we will go on. Ir dabar savo ekranuose matote korteles ir Ofra kviečia pasirinkti vieną arba kelias korteles, kuriuose jūs atpažįstate traumą, kurią galbūt jūs patyrėte praeityje, o gal dabar patyrėte. And of course, those who have the cards, choose the cards from your selection. Ir dar prieš tai paprašė Ofra, tai išsirinkti ir nusifotografuoti tą kortelę, o kas turite kaup korteles pas save po ranka, tai pasirinkite vieną kortelę iš kaup rinkinio. I give you very short time just to make the choice. Take the picture if you need to take a picture, and then we go on to elaborate on this kind of really feeling the stress and understanding what it does to us. Tai dabar tada yra prašymas labai greitai išsirinkti kortelę ar korteles ir tada mes keliausime prie tolimesnės užduoties. Okay. We are going now to write again, answer a few suggestions. They're not questions, they are suggestions. Ir dabar vėl rašysime užduotis raštu ir tai yra tokia kaip ir pasiūlymai, kaip jūs tai galite padaryti. Look at the card, your card. Pasižiūrėkite į savo kortelę. And just by writing, give it a name, 1 or 2 words. Just give it a title. Ir užrašykite kortelės pavadinimą vienu arba keliais žodžiais. Do it now. Dabar šiuo metu darykite tai. Important to go step by step. Yra labai svarbu, kad mes visą tai, ką dabar darome, atliktume žingsnis po žingsnio nuosekliai. After you've given it a very short title, give it also a subtitle. Sometimes we have a title of the book or the story, and then a line or two, which we call subtitle. Extend the name in a sentence or two. Ir po to, kai suteiksite savo kortelį pavadinimą, tai tą pavadinimą tiesiog parašykite vienu arba 2 sakiniais, tokį kaip ir pavadinimo išplėtimą arba paaiškinimą, kuris geriau paaiškintų pavadinimą, kodėl kortelė suteikia būtent tokį pavadinimą. Now, the third phase is to listen to the story of the card, enlarge the story. Write a short story, 5 lines, 6 lines. Just write the story. What is the story behind this card? The story that you project on the card. Ir sekantis etapas, 3 žingsnis, 5-6 maždaug eilutėm užrašykite, kokią istoriją pasakoja jūsų kortelė.
Next one. We are now going to look at the story from the point of view of our body. Sorry, Ofra, could you please repeat? We are going now to look at our story from the point of view of our body. Ir dabar pažvelgsime į savo istoriją, kurią užsirašėme iš savo kūno perspektyvos. You know that in our body, even 7 years, all the cells are renewed. All cells are dying and new cells are being created every 7 years. So research said. Ir tyrimai sako, kad mūsų kūnas kas kiekvienerius 7 metus atsinaujina. Kai vienos ląstelės miršta, kuriasi kitos, gimsta naujos ląstelės ir taip kas 7 metus vyksta pokyčiai. When I first heard that, I went to a researcher at the university. I was teaching many years at Haifos University. I had many very knowledgeable people around me. So I asked this question. Tai Ofra labai daug metų dirbo Haifos universitete čia Izraelyje ir dėstė, ir aplink ją buvo daug kolegų ir Ofra uždavė vieną tokį klausimą. When I was 12 years old, I cut my finger with a razor blade. By mistake, not intentionally. Kai Ofrai buvo 12 metų, jeigu gerai išgirdau, tai Ofra įsipjovė su labai aštriu peiliu savo pirštą. And I still have a scar here. Ir vis dar turi randą ant savo pirštą. So I asked this scientist, how come if you say that every 7 years, all of my cells are renewed, why is the scar here with me now into my late 80 years? It never disappeared. Ir tada Ofra paklausė savo kolegų, protingų žmonių, sako, tai jeigu organizmas atsinaujina kas 7 metus, tai kodėl vis dar yra ta žaizda ant piršto? Kodėl jinai neišnyko? And here is the answer that we need really to remember. Ir tai yra atsakymas, kurį mes iš tikrųjų turim įsidėmėti. The answer is that cells have a memory and they transmit the memory to the new cells. This is why we don't have baby face after so many years, because the memory is transmitted from one generation of cells to the other, which means the body remembers. Ir čia yra labai svarbus atsakymas, kurį mes turime įsidėmėti. Tai, kad ir tas atsakymas yra tai, kad ląstelės turi atmintį ir jos perduoda viena kitai tai, kas įvyko. Ir tai štai, kodėl mes, pavyzdžiui, ir mūsų veidas keičiasi bėgant metams. Todėl, kad ląstelės viena kitai perduoda informaciją. So whether the trauma or the crisis that you were you identified in the card happened many years ago, or whether it happened yesterday, your body remembers. Ir krizė ar trauma, kurią mes atpažįstame kortelėje, ir kada jinai atsitiktų, mūsų kūnas tai atsimena, mūsų ląstelės atsimena, nes jos turi atmintį. So please, read please the instructions of how to pay attention to the trauma which is inside our body. Ir į ką mes turėtume atkreipti dėmesį, kaip kūnas mums pasakoja apie tą traumą, kuri yra mūsų viduje. Tai atkreipkite dėmesį į juslinius pojūčius, mintis, jausmus ir elgesį. Raskite būdus išreikšti tai, kas yra neišreiškiama. Normalizuokite visus atsakymus. Skatinkite visus motorinius atsakus, drebulį, verksmą, kovą, bėgimą, sustingimą. Išlaisvinkite ir atsikratykite kūno traumos. Paleiskite traumos vaizdinius.
Yes, Ofra? Yes, I'm giving them time to experience. It's not knowledge, it's experience. It takes a bit time. I didn't disappear. Now this is called somatic experience, which was developed especially by Peter Levine, but it became a very important way of working with the body memory of the trauma. Ir Ofra sako, kad tai yra procesas, kad tai yra patirtis ir tai reikia patirti savo kūne, klausyti savo kūno. Ir dabar tai yra somatinės patirties, tai yra Peterio Levino terminas, kai mūsų kūnas kalba, pasakoja traumos istoriją ir to pačiu mes galim panaudoti savo kūną gijimui. So on your piece of paper, maybe you make a very quick drawing of the human body and you write upon it, or you make some symbols where now at this moment you experience that the trauma experience that you lived through the card. Where is it in your body? It may be in a few places or just concentrated in one place. Ir dabar savo popieriaus lape, kurį turite, galite paimti, nusipiešti žmogaus kūno kontūrus, figūrą ir pažymėti vieną vietą arba kelias vietas, kurioje vietoje gyvena jūsų trauma, jeigu jūs ją atpažinote kortelėje. Please read them the instructions. Kai jūs iš naujo patirite stresą, stebėkite kintančius jausmus ir pojūčius kūne, kvėpavimą, šilumos ar šalčio pojūčius, įtampas, lengvą skausmą ir diskomfortą. Pažymėkite pojūčius skirtingose kūno vietose spalvomis ir žodžiais. Do this quickly, intuitively. Tai šiam pratimui Ofra kviečia tai padaryti greitai ir pasinaudokite savo intuiciją. Greitai pažymėkite, daug nereikia galvoti. And we go on. We can always go on to continue this after our meeting, and this is the next one. Tai galite tęsti šį pratimą ir pasibaigus mūsų susitikimą, o dabar mes keliaujame toliau. At the same time as the body remembers, we also have thoughts that arise in response to the stress story. Write down every thought that comes up right now in your mind. Just write it very quickly. Ir dabar iš karto labai greitai užsirašykite, kokios ateina į galvą mintis, patyrus tą trauminę situaciją. Kas dabar greitai ateina į galvą? You know that our thinking never stops. It's an ongoing machine, day and night. So now just pick up those kind of thoughts that are connected to the trauma story of the card. Tai Ofra sako, kad mūsų mąstymas yra niekada nesustojanti mašina, niekada nesustojantis procesas, vykstantis dieną ir naktį, ir dabar kviečia išsirinkti tas mintis, kurios kyla šiuo metu. What is the next phase? What is missing? Feelings. Now, what feelings arise in response to the stress story? Ir sekantis etapas, sekantis žingsniai, tai yra jausmai, kokie jausmai kyla reaguojant į stresinį trauminį istoriją. It's not an easy question. For some
who have maybe a high emotional intelligence, as we call it, it's easy to decipher and to know exactly what feelings have arisen. But for a lot of people, especially children, they don't have words to describe this kind of feeling. So we are using different games like this feeling wheel or other games or some feeling cards to help the person, to help the child to point and say, this one, that one, even though they don't have the right name for the feeling. Ir tai nėra taip lengva atpažinti ir įvardinti savo jausmus. Tai tarkime klientams, kurie yra labiau emociškai išprusę, tai jiems gali būti lengviau atpažinti ir įvardinti jausmą, suteikti jam vardą, tačiau kai kuriems žmonėms, o ypatingai vaikams, gali būti sudėtinga atpažinti ir įvardinti jausmą, nes jie tiesiog dar gali būti, kad savo žodyne neturi tokių žodžių. Tai ką mes galime padaryti, kad štai ir dabar paveikslėlėje, kurį matome, galime tiesiog pasiūlyti žaidimą pažaisti vaikams ir išsirinkti paveiksliuką, kuris geriausiai atspindi jų jausmą. But that's not enough. We need, for example, we can prepare feeling wheels in any language, in drawing or in language, but what is very important is to ask this question: what feeling disturbed you and what feeling helped you? I will give you an example. Ir dar kitas būdas, ką mums dabar siūlo Ofra, pavyzdžiui, paimti ir pasiruošti tokius emocijų ratus. Ir čia yra labai du svarbus klausimai. Ir tie klausimai yra du. Tai vienas klausimas yra, kurios emocijos jūs trikdo ir kurios emocijos jums padeda. I was working a lot with women who have been sexually abused as children and also as grown-ups. And one of the very frequent answer that I got is that what really disturbed me was shame. Ofra dabar pasakoja iš savo praktikos vieną atvejį, kai ji dirbo su moterimi patyrusi tiek vaikystėje, tiek ir jau suaugusiame amžiuje seksualinę prievartą. Ir ji minėjo tokį jausmą kaip gėda. Ir what was the last sentence, Ofra? Could you please repeat? What is your question? What was the last sentence? So I got a lot of answers saying that shame or guilt were feelings that disturbed the woman. Ir ta moteris pasakojo, kad net gavo Ofra tokius atsakymus, kad gėda arba kaltė tai buvo ją labiausiai trikdantis jausmai. And then I asked, but what helped you? And this was very surprising. Ir paskui Ofra paklausė, o kas jai padėjo tai moteriai, ir atsakymas labai nustebino. I got answers like fear helped me and anger helped me. And I asked how. O paters atsakymai buvo tokie, kad jai labai padėjo baimė ir pyktis. Ir Ofra jos paklausė, kaip tau padėjo šitie jausmai. So fear helped me too. I was so afraid that I ran away with all my force, much more than I could run at any other situation, and I saved myself. Baimė padėjo tokiu būdu, kad moteris tada, kai jai reikėjo, kai grėsė grėsmė, jinai bėgo tokiu dideliu greičiu, kad tai ją išgelbėjo gyvenimą. Jinai labai greitai bėgo. And I heard answers like anger helped me, and I said how? Ir taip pat moteris minėjo, kad jai ir pyktis padėjo, ir Ofra jos paklausė, kaip tau pyktis padėjo. I was so angry that I felt so much strength in my body that I could punch and beat the person who wanted to attack me. This kind of anger gave me a lot of power. Moteris atsakė, kad pyktis jai suteikė labai daug vidinės fizinės jėgos ir kad ji galėjo netgi žmogų suduoti, mušti tam žmogų. So we never know what are
what we call negative feelings or positive feelings, we have to ask these questions. Ir mes niekada nežinome, kada yra teigiami arba neigiami jausmai, bet visada yra svarbu užduoti tuos du klausimus, kas trikdo ir kas padeda. Now I'm giving you a chance to choose a coping card here from this selection or from your selection. Do this very quickly. Choose a card that feels to you as your power, your coping, your resilience, of course, metaphorically. Ir dabar ekrane jūs matote korteles ir vėlgi labai greitai, per daug negalvodami, intuiciškai išsirinkite kortelę, į kurią žiūrėdami ar iš čia esančiame ekrane, ar iš savo turimų kortelių išsirinkite, kur jūs jaučiate daug jėgos, daug energijos. Again, take a picture very quickly. Nusifotografuokite, jeigu reikia. And then again, give the card a name and then a subtitle. First a word and then a sentence. Ir dabar darome tą patį, ką darome su praėjusia kortelė. Tai pirmiausia užrašome, suteikiame kortelei pavadinimą, vardą, o paskui sakinio arba keliais sakiniais išplečiam tą pavadinimą, paaiškinam jį. And then go on and in 3-4 sentences, write down the story of the card. Ir paskui, kai užrašysit pavadinimą, parašysit kelis sakinius išplečiančius pavadinimą, tai 5-6 sakiniais užrašykite istoriją, kokią istoriją jums pasakoja kortelė. And remember that. Would you please? Ir dabar stebėkite pokyčius, kas keičiasi jūsų kūne, jūsų fiziniuose pokyčiuose, kas keičiasi jūsų mintise ir kas keičiasi jūsų jausmuose, kaip kinta. And in order to help you, I'm giving you another hint here. From victim to victor. I promised you that I show you how to do the transformation. Ir dabar kaip pagalba, kaip užuomina, Ofra čia mums siūlo dar vieną tokį būdą, apie tai, ką jinai kalbėjo ir pradžioje, kokia yra transformacija, kaip judėti, kaip keliauti nuo aukos link nugalėtojo. These are questions which I asked in my research on survivors of terrorist attacks and wars in many countries, and they are so important. So I want you really to remember the questions. Ir tai yra klausimai, kuriuos Ofra dirbdama uždavė žmonėms patyrusiems pačius įvairiausius išpuolius karo metu skirtingose šalyse. What did you think or feel or sense during or after the event that disturbed you or helped you? You already know, you know the game already. Tai dabar jau šiek tiek pažįstama mums, ką mes darėme prieš tai, ir tie klausimai yra tokie, kad ką jūs galvojote
ką jūs jautėte ir dar buvo kažkoks žodis pamečiau, įvykio metu ar po įvykio. And then what did you do actively during the event or after the event and disturbed you or that helped you? Tai dabar sekantis klausimas yra, ką jūs darėte įvykio metu ar po įvykio. Ir tiek pirmu atveju, kur buvo pirmas klausimas, ką jūs galvojate, jautėte, tiek ir antru atveju, ką jūs darėte įvykio metu ar po jo, yra tie patys klausimai, kas trikdė ir kas padėjo. And the other one, which we didn't speak about at all, is the reaction and responses of other people. So what did others do during the event that disturbed you or helped you? What did others do after the event? And others can be anybody that disturbed you or helped you. Ir čia atsiranda dar vienas svarbus dalykas, apie kurį mes nekalbėjome ir kurio mes dar nepalietėme iki šiol, tai yra kiti žmonės. Ir būtent ką kiti žmonės darė įvykio metu ar po įvykio ir kas trikdė ir kas padėjo. Tai ką jie darė. Now we're going to share your stories again in Zoom groups for 20 minutes. And after sharing, I think you will be equipped with so much information and facilities and tactics and techniques in your therapeutic approaches to traumatized people. Ir dabar mes vėl keliausime į Zoom kambarius, kuriuose galėsite pasidalinti savo istorijomis. Ir tas pasidalinimas būtent yra labai svarbi patirtis dirbant su klientais. So please send them into groups and in the hall, go back into groups, take your pictures and all your writings and start sharing with each other and listen to the sharing and with a full heart and acceptance, without any criticism, without any interpretation. Ofra, I would like to ask to share, you mean the story? Yeah, share whatever, the stories? Whatever. You share the stress and the coping cards, the stories of the stress and of the coping, and what helped you, and what is everybody will find a different way of sharing. Be free, be creative, be intuitive, and share with others. And for 20 minutes, the same. 20 minutes, yeah? What? 20 minutes. Yes. Tai dabar vėl mes keliausime 20 minučių į Zoom kambarius ir šiuose kambariuose Ofra labai kviečia jūs pasidalinti savo istorijomis, kokios tai bebūtų istorijos, ar tai yra streso, traumos istorijos, ar tai yra įveikos istorijos, bet kokia istorija kviečia pasidalinti ir labai kviečia būti ir spontaniškais ir intuityviais ir išklausančiais ir priimančiais, tiesiog sukurti, suteikti erdvę, kurioje būtų galima dalinti savo istoriją. And in the groups, when you listen to someone, you can always ask this wonderful question, could you please tell me more? Could you please give me an example? It shows that you are really interested. Ir kai būsite grupėse, kai būsite kambariuose, Ofra siūlo užduoti labai gerą klausimą. Papasakok, prašau, daugiau apie tai, pasidalink daugiau apie tai. Ir šis klausimas rodo, kad mes labai nuoširdžiai domimės kitų žmogumi ir jo istoriją. Papasakok apie tai daugiau. Okay, groups. Going to groups now. Tai dabar keliaujam į Zoom kambarius 20 minučių dalinti savo istorijomis. Dar noriu pasakyti, jei kažkas iš dalyvių papuolate į kambarį, kur yra jūsų pažįstamų ratas ir norėtumėt į kitą kambarį, tai jūs tada išeikite į pagrindinę sesiją
Ir parašykite, aš perkelsiu jūs į kokį nors kitą kambarį tada, jeigu kažkas norėtų. O dabar visi keliaujate kaip ir anksčiau. My question just before we break for today and we prepare for next week, which will be very practical and give you lots of tools. Please. I was listening. So you are having a question before next webinar? Because before the next seminar, which will be practical and give you many tools. Tai Ofra dabar, aš kaip suprantu, turi mums prieš sekantį seminarą, kuris kitą sekmadienį, kuris bus labai praktiškas ir kuriame bus labai daug įrankių, turi klausimą. A very simple question. Did you need more time for this last sharing? Ir klausimas yra labai paprastas. Ar jums reikia papildomai laiko tam paskutiniam pratimui, paskutiniam pasidalinimui? You can answer freely. You can open your mic and microphone and answer. No, it's enough. We needed a little bit more, yeah. We need it as well. Go ahead, speak. I want you to hear you, yeah. Tai kas dar norėtumėt sureaguoti, kam užteko, kam reikėjo galbūt daugiau laiko? So Ugne is writing to us, we needed time for the exercise, not for sharing. Needed time for what exactly? I didn't get it. For the exercise, not for sharing. For the exercise itself, I'm sure, yes. Yes, I know. Sometimes I do a whole workshop just on this last piece, because I try to give you only taste of this and taste of that. We couldn't take the whole time. It's just a sample workshop. It's not, and as I want you to say, please translate, and then I will say something important. Okay, tai Ugnė mums parašė, nes girdėjau, kad sureagavot, kažkam užteko laiko, kažkam reikėjo daugiau, tai Ugnė parašė, kad pritrūko laiko pačiam pratimui, o ne dalymuisi. Ir Ofra sako, kad čia šiandien tokia yra mintis, kad tiesiog paragauti, degustuoti įvairiausių pratimų. I really encourage you to continue this on your own and experience and practice during this week, because only as the American that I have this saying, practice makes perfect. Maybe we will not be perfect, but we will be more with more knowledge and more capacity to help others if we practice. Ir Ofra mus labai skatina praktikuotis, aš irgi labai palaikau šią Ofros mintį, kas tik tai praktika ir dar kartą praktika. Ir tik tai taip mes galime sužinoti, kas veikia, kas neveikia, kas pavyksta, kas nepavyksta. Ir kaip sako Ofra, yra amerikiečių patarlė, kad tik tai praktika mus padaro geresnius padaro. And I want to say a very, very most important thing that I want to say now towards the end. Ir jau visai artėjant prie pabaigos, Ofra nori pasakyti patį svarbiausią dalyką. Please don't think for one moment that we are becoming a trauma expert after 4 or 8 hours. It takes 4 or 8 years at least to become a trauma expert. It's just a little bit of touch here and touch there, and it doesn't make us trauma expert. It gives us possibility to work with trauma. This is true. Ir tam, kad mes būtume traumos ekspertais, būtume traumų įveikos profesionalais, tai reikia labai daug mokymosi, labai daug studijų metų, nuo 4 iki 8 metų, Ofra sako, ir būtent tai, ką mes šiandien darėme, tas 4 valandas. Ir kitą seminarą, ką mes darysime, tai viso labo yra maža galimybė prisiliesti prie traumų įveikos, bet jokiais būdais nei per šias 4, nei per sekančias 4 valandas mes netapsime traumų įveikos specialistais. I want to thank you, Egle, for
first translating all the transparencies and then being my voice in Lithuanian. And I feel totally, I trust you fully that you really transferred the kind of energy and the kind of knowledge that I wanted to reach every one of you. Yes. Thank yourself. Thank yourself. Thank you, Ofra, very much. Thank you. Okay. So first of all, Ofra, thank you very much for your trust and for your sharing. So I am very grateful for you. Tai Ofra dėkoja man ir prašo, kad aš pati savo padėkočiau už tai, kad prisidėjo ir prie skaidrių vertimo ir buvau šiandieną jums Ofros balsu, stengiausi būti Ofros balsu, stengiausi perduoti tai, ką Ofra norėjo pasakyti, Ofros žinias, Ofros energiją ir žinoma, jūs ir pačios matėt Ofros labai žavią asmenybę. Tai ačiū, kad buvot, ačiū Kazimierai ir jums, ačiū Daiva, ačiū, kad mes visi kartu su Ofra suvienijom šiandien jėgas tam, kad mes prisidėtume, tam, kad šis seminaras įvyktų, jis dar bus kitą sekmadienį ir viskas yra vaikams ir dėl vaikų, o kortelės yra nuostabus įrankis. And just the final thing, you know a harp that we play on a harp. How do you say harp in Lithuanian? Arfa? Harp, you know this. Tai paskutinis dalykas, dabar Ofra klausia, ar you know, when we play on a harp, there is echo, and the echo goes on and on and on. Ir kai sako Ofra, kai mes grojame arfą, aidas, garsas sklinda vis tolyn, tolyn ir tolyn. And this is going to happen to each of you. The echoes of this experience will go on and on and on, maybe in your dream, maybe just before you fall asleep, or when you wake up, or when you share it with your dear ones. It will go on working inside of you, and you just let it do whatever it wants. The echoes will go on working. Ir Ofra sako, kad būkime tomis arfomis, leiskime, kad tas aidas tos patirties, to, ką mes šiandien patyrėme, kad jis ir toliau skambėtų, kad jis yra ir tęstųsi, ar mes kai dieną kažką darome, ar mes kai miegame, ar mes dirbsime su mūsų klientais, tegu tai sklinda toliau, tegu tai tęsiasi toliau. Let's meet next week. Good night to all of you. Good evening. Ir visiems gero vakaro, labo vakaro, iki susitikimo kitą sekmadienį. And Ofra, there are a lot of thank you for you. There are a lot of thanks. See you.
Visos žinios įtraukti.